and that we invite God in our home, that He is here present in a very special way. Mes kviečiame Dievą į savo namus ir Jisai juose gyvena ypatingų būdų. Perhaps we had this vision which is on this wall. Mes turėjome tokį norą, kuris yra ant šios sienos užrašytas. That the Holy City comes down to us in this room. Holy City, kad šventasis miestas nusileidžia į žemę šiame kambaryje. And it is described in this way in Revelation that God tells, "Look, I do everything new." Dievas ir sėdintysis soste tarė, štai aš visą darau naują. So, yes, this is for us a good feeling to know God will do something new, perhaps not totally new, but He will renew us. Geras jausmas žinoti, kad Dievas kuria kažką tai naujo, galbūt ne visiškai nuo nulio, tačiau Jis atnaujina mus. So today it's in some way a renewal. Dėl to šiandien yra kaip atsinaujinimas. And renewal of our relation to God. Mūsų santykio su Dievu atsinaujinimas. In the knowing He is present here in a very special way. Žinant, kad Jis yra čia tarp mūsų ypatingų būdų. But this home is not for us alone. Ir čia ne vien tik mums šitie namai. It is also for other people. Ir kitiems žmonėms taip pat. And especially it has a mission that we go out of this room to other people. Čia kaip vieta, iš kurios mes išeiname į pasaulį pas kitus žmonės. And this happened already on 13th of October. Ir pirmas toks išpuolis buvo spalio 13 dieną. When some families of you started the new academic course. Kai kurios jūsų poros pradėjo naują akademijos kursą. 7 new couples will join it. 7 poros jame dalyvauja. So it's a development, it's a process. Taigi toksai vystymasis procesas. And today you had the aim to know where are we going to when we go out. Ir šiandien galbūt norėtume sužinoti, kurgi mes einame, kada išeiname iš čia. And you asked us to tell something on the future. Klausite mūsų apie ateitį, papasakoti. Yeah, it's difficult to talk on the future. Apie ateitį sunku kalbėti. But we do it in this way that we correct things we already know. Mes remiamės tais dalykais, kuriuos jau žinome. Steps we know would lead in the future. Žingsnius, kurie, kaip mes žinome, ves į ateitį. And we think it will lead us to future. Kurie, kaip mes manome, ves mus į ateitį. Okay, so we want to start with a prayer. Pradėti nuo maldos. It's a prayer of Don Oscar Romero, Bishop of San Salvador. San Salvadoro vyskupo Don Oscar Romero malda. Ir padas liks, kažkas jėgas. YouTube. Panašiai, This room is already too small. So I don't know whether
Marius, whether you translate it or we have it in Lithuania from machine translated, so I don't know whether it's proper. Yeah. Oh, But, yeah. Here, we stick L translated. We hope it's right. so the prayer is to go out to do steps on the way. Ja, vielleicht sollten wir es gemeinsam beten. Shall we pray it in English or Lithuanian? No, listen. Lietuviškai reikėtų skaityti turbūt. It's better. So try to pray it in Lithuanian. I don't know whether it's a good translation. I could not read it yet. So, do you want me to read it? Yeah. Yes. Vienas žingsnis kelyje. Negalime padaryti visko ir tai suvokdami patiriame išsilaisvinimo jausmą. Tai leidžia mums ką nors padaryti ir daryti tai labai gerai. Tai gali būti neišbaigta, bet tai yra pradžia. Žingsnis kelyje, galimybė pasikliauti Dievo malonę ir daryti tai, kas būtina. Galutinio rezultato tikriausiai niekada nepamatysime, bet tai ir yra skirtumas tarp statybininko ir darbininko. Mes esame darbininkai, o ne statytojai. Tarnai, o ne gelbėtojai. Esame ateities, kuri nepriklauso mums pranašai. Šventasis Domas Oskaras Rome. So we pray this way that we count in the grace of God. We count in the grace of Mes God. pasitikime Dievo malonę. And we are sure that God will help us. Mes esame įsitikinę, kad Dievas mums padės. And we know that we only are laborer and not builder. Ir mes žinome, kad mes esame tik, turbūt painterpretuosiu, pagalbiniai šitose statybose, bet ne architektai. But in our doing we are prophets of a future. Bet savo darbais mes pranašaujame ateitį. Savo darbą. And God will show us one step on the right way. Ir Dievas parodys mums žingsnis po žingsnio teisingą kelią. So this is the mindset of today. Tai yra dabartinis šios dienos mąstymo būdas. At the beginning we have a very, very good message for you. Pradžiai turim labai gerą žinią, gerą pranešimą. And the message is you save a terrible lot of money. Gera žinia, kad jūs sutaupate didžiulę krūvą pinigų. This time there starts in Vienna a congress, Tomorrow Mind. Dabar prasideda Vienoje kongresas, kuris vadinasi Tomorrow Mind, arba ateities. We found it yesterday that it started. So, Vakar sužinojome, kad jis prasideda kaip tik. and the theme is shaping the future. Ir tema yra ateities formavimas. And it's a positive psychology tour. Tai yra pozityvios psichologijos, kaip pasakyti, turas. Kursas, ekskursija, ekskursija. Okay. And many Clever speakers. many clever speakers are there. Labai daug protingų kalbėtojų. And we take out this in red what we want to talk on. Ir mes pasižymėjome tą oranžinę spalvą dalykus, apie kuriuos norėtumėm šiek tiek pakalbėti. So what is the good message? Kokia yra geroji žinia? The good message is that you can take part now on a very big positive psychology event. Jūs galite dalyvauti tokiam didžiuliam ir brangiam pozityvios psichologijos renginiui. And it doesn't last 3 days as this meeting. Ir nereiks sugaišti 3 dienų kaip šitą It lasts 3 hours. Tik 3 valandas. So you save a lot of time. And money. Labai daug laiko ir pinigų. The fee €300 per person.
mokestis yra 300, o gal ir 500 eurų, for a couple 600, o už porą 600, and 200 euro for taking part in workshops. o dar 200, jeigu norite dalyvauti tokiuose rateliuose. So altogether 1,000 euro Žodžiu, be 1000 eurų nelabai ten. to save it. Ir jūs visą tai pajuskite dabar savo kišenės. So if you give half of this to... Okay, but Supratau. why can we do it in a shorter time than this Congress? Kaip mes galim tai paimti ir viską sutrumpinti lyginant su šito kongresu? There are 16 speakers 16 pranešėjų, and a lot of themes, labai daug temų. but one theme is missing, Vienos temos nėra. and it is missing the question, what is the will of God? Niekas neplanuoja šitai konferencijai kalbėti tema, kokia yra Dievo valia. Trust in God that He is leading us. Tikėjimas, tikėti Dievu, kad Jis mus veda. And it seems to us when this is present in us, and it is very clear that God leads the world, then we don't need 16 speakers. Jeigu mes žinome tvirtai savyje, kad Dievas veda pasaulį į priekį, mums nereikia 16 pranešėjų. So we can state that we save time when we trust in God. Žodžiu, labai daug susitaupo resursų ir laiko, jeigu mes pasitikime Dievu. About 10 months ago, we met in Matulaitis parish, Maždaug prieš 10 mėnesių buvom susitikę Matulaičio parapijoje and we talked quite a long time on this, that God will build a new world out of all troubles, out of all destroyings. Mes gana ilgai kalbėjome apie tai, kaip Dievas sukurs naują pasaulį iš seno pasaulio griuvėsių. And we repeat here one sentence of Father Kentenich, and he said, it must be a glorious new world that God wants to rise from this tremendous death. It must be a wondrous order that He wants to reshape from the catastrophes and ruins. The yellow one. Okay. Tai čia taip, iš karto iš rašto į žodį versti, reiškia. Tai turėtų būti šlovingas naujas pasaulis, kurį Jis nori pakelti iš mirties. Tai turi būti nuostabi tvarka, kurią Jis nori suformuoti iš katastrofų ir griuvėsių. He told this 1949 and all was ruined. 1949 metais jis tai pasakė, kada daug kas dar tebebuvo griuvėsiuose iš tikrųjų. So we save time in trusting in God, and even more, we are convinced that God is initiative. Ir mes ne tik sutaupame laiko tikėdami Dievu, bet mes dar be to ir esate įsitikinę, kad Dievas yra iniciatyvus. And He has a plan of our lives. Ir kad Jis turi konkretų planą mūsų gyvenimui. And for this we will ask Him, pray to Him. Ir mes to iš Jo ir prašome. Dear God, You are the God of history, and You have a plan of our lives. Much, Mielas Dieve, Tu esi istorijos Dievas ir Tu turi planą mūsų gyvenimams. Much is in the dark, but we feel You. Daug kas yra patamsiuose, bet mes jaučiame Tave. We feel You when we are happy.
jaučiame, kai esame laimingi, where a task fulfills us. kai mes jaučiamės išsipildę, reiškia, jo užduotyje. A challenge awakens our strengths. Arba kada iššūkis pažadina mumyse jėgą. We feel you are leading us. You have something to do with us. Mes jaučiame, kad tu mus vedi, tu su mumis esi susijęs. Let's ask patiently about it. Kantriai to klauskime. Your plan is more important than anything else in our lives. Tavo planas yra svarbesnis už viską mūsų gyvenime. So now steps to discover what God is planning with us. Kokie žingsniai atrandant Dievo planą mums? So we try to collect now some experiences we had during the last days. Mes bandėme surinkti kai kurias patirtis šiomis dienomis. First we ask for help to a scientist. It's Matthias Sorts. Pradžioje mes paprašėme Oh, takes this. Oh, So what is the plan of God? yeah, who's empty? Mes kreipėmės pagalbos į mokslą, mokslininkus. Čia šiuo atveju Matthias Sorts, ateities tyrinėtojas. So he's a specialist to research what will happen in future. Jis bando išsiaiškinti, kas nutiks ateityje. And for this he describes a situation present. Tam reikia pirmiausia apsirašyti dabartinę situaciją. And he said one very important influence on society today are the screens. Labai didelę įtaką mūsų visuomeniai dabar daro ekranai. So we have small screens, Green. big screens, Didelius, mažus, screens when we drive by car, visokius ekranus, kai važiuojame mašinoje. Screens when we stand, it is red, and there are big screens with Reklaminiai stendai, kurie šviečia prie sankryžų. In buses. and buses, yeah. In buses. yeah, everywhere. So, and these screens influence us really a lot. Ir visi šitie ekranai, visos šios žinios, kurie jas mums siunčia, labai daro mums didelį įtaką. And he explains it in this way that pictures the pictures you see, they go directly in brain and are stored in the brain. Ir jo aiškinimų vaizdai, kuriuos mes pamatome, keliauja tiesiai į smegenis ir ten yra saugomi. To understand this, we want to observe what happens when you hear something. Kad tai suprastumėm, reikia pastebėti, kas nutinka, kai mes išgirstame kažkokį dalyką. Perhaps we have experience of couple talk Gal pavyzdžiui pasiremti poros pokalbio patirtimi, that we say to each other. mes vienas kitam sakom, For example, the wife says it to husband. pavyzdžiui, žmona vyrui, You only hear things you want to hear. kad tu girdi tik tos dalykus, kuriuos nori girdėti. And this is meant as a critics. Ir čia tarsi turėtų būti kaip kritika. But it is in the nature of our brain. Bet tai yra mūsų smegenų, kaip pasakyti, taip jie sukonstruoti. Our brain has we don't know, it's like a little computer. Jis tarsi kompiuteriukas. And this part in the brain, it compares the message with the experiences.
Ir žinutė, kurie į tą kompiuterį mūsų smegenų įeina, yra iškart lyginama su patirtimi. And when this message doesn't fit to experience, it is not interesting. Ir jeigu ta įeinanti žinutė nedera su jau sukaupta patirtimi smegenyse, tai galbūt mus tai netaip domina. So we only hear what's interesting for us. Mes girdime tai, kas mums įdomu. But with pictures, it's not the same. Bet su vaizdais yra ne taip. The pictures we cannot judge and Mes put them away. neturime būdo išfiltruoti vaizdų. The pictures kaip klausa. go directly in our brain and they are stored in a way that we really can remind it a very long time. Ir vaizdai mūsų smegenyse saugomi labai ilgą laiką. So we are no brain researchers and perhaps this explanation is a little bit Mes nesame smegenų tyrinėtojai ir tas paaiškinimas yra šiek tiek supaprastintas. but he tells the importance of pictures we get. Bet jis tiesiog iliustruoja svarbą vaizdų, kuriuos mes suvokiame. And Kuriuos gauname. this flood of pictures, it influences us. We talk later on it. Šitas Yeah. vaizdų antplūdis ir kaip jis mus veikia, mes apie tai dar kalbėsim. And what is now reality or not? Only influence from pictures we have in our brain. This is a question. Ir klausimas yra atskirti, kas yra realu ir kas yra netikra, kai mes turime tiek daug įtakos mūsų smegenys patiria. So he calls it is a loss of observing reality. Tai yra, it is a loss of observing. reality. Tikrovės stebėjimo praradimas. Gebėjimo stebėti tikrovę praradimas. Loss of reality. Mes prarandame ryšį su realybė. And he says, now it is important that this lot of pictures which are flooding to us, that we have a filter, a very strong picture which prevents the other pictures to come in. Taigi mums reikia kažkokio stipraus filtro, kažkokio vieno vaizdo, kuris nepraleistų visų nepageidaujamų vaizdų į mūsų smegenis. A picture of future, of our future. Tas vaizdas galėtų būti Human being. mūsų kaip žmonijos ateities įvaizdis. He calls this effect of this flood of pictures that the human got anxious, disencouraged and helpless. Nes šitas vaizdų antplūdis paverčia žmonės neramiais, nedrąsiais ir neaktyviais. So we are helpless to judge what is it worth, what we see. Is it important, is it not important, is it true, is it not true? Mes nebegalime nuspręsti, ar tai, kas į mus ateina, yra svarbu, ar tai yra reikšminga, ar tai tiesa, ar tai netiesa. So we need a picture, we need a very strong picture that stronger is than others. Mums reikia vaizdinio, kuris būtų stipresnis už visus kitus. And we need a clear view. Mes turime gerai matyti. And for example, this clear view can be this sentence which is here on the wall. Ir va tas aiškus matymas galėtų būti šita sentencija, kurią matote ant sienos. That God comes to us, Dievas ateina pas mus, a new Jerusalem will come to the earth and touch the earth. naujoji Jeruzalė nusileis ant žemės ir And this promise of God to make everything new. tas Dievo pažadas sukurti viską iš naujo. So we
looked also for other pictures. Mes taip pat ieškojame ir kitų vaizdų. We don't know whether this will touch your heart. Nežinome, ar tai palies jūsų širdis. We saw a very nice picture from the 6th course. Labai matėme gražų paveikslėlį iš 6. kurso. And the quality of the picture is not very high, but it has a very impressive content. Nelabai ryškus šitą nuotrauką, bet labai įspūdingas jos turinys. So here's Lithuania. The green lines is Lithuania. Žali kontūrai galite pažinti Lietuvos. And within Lithuania there are houses. Ir jos viduje yra namai. Our houses. Mūsų namai. Here's the houses of the 6th course. 6. kurso porų namai. And this is a very nice picture for us. Not in this quality, perhaps. Mums šitas paveikslas labai patinka, aišku, gal ne tokioje kokybėje, kaip jūs matote jį dabar. A picture for the future, our country and our houses in this country. Tai yra tas atvaizdas mūsų šalies, mūsų ateities ir mūsų namų joje. It will be a network of Christian houses like this we have here. Taip, tame įvaizdyje ateitis yra mūsų namų tinklas, panašiai kaip šiame paveikslėlyje. We like this picture for academy. Akademijoje labai visiems patinka tas paveikslėlis, yra toksai mūsų schema. And this picture, the houses in Lithuania, is reality. Ir šis paveikslėlis labai neblogai, teisingai atvaizduoja namus Lietuvoje. These are real houses. Tai yra tikri namai. And our families live in these houses. Ir mūsų poros, mūsų šeimos gyvena šituose namuose. So the question is, what reality do we see? Klausimas, kokią realybę mes matome. And it's interesting in this revelation, St. John describes it in this way, I saw. Ir šitoj pranašystėje šventasis Jonas taip aprašo, kad aš mačiau. And I saw Holy City, New Jerusalem. Aš mačiau šventąjį miestą, naująjį Jeruzalę. Coming down. Nužengiančią iš dangaus. And so for us the question, what do we see? Ir mums klausimas, ką mes matome. And the other question is, this is the view of a prophet. Kitas dalykas, tai kad taip mato pranašas. Do we also have the ability to see like a prophet sees? Ar mes gebame matyti taip, kaip mato pranašas? So can we be little prophets? Galime būti tokie mažesni pranašai. So when we look out of this room here, can we look with the eyes of a prophet? Jeigu mes žvelgiame iš šio kambario į pasaulį, ar mes galime jį matyti pranašo akimis? Are we able to observe life? Ar mes gebame stebėti gyvenimą? We want to tell you an experience from us. Pasidalinsim savo patirtimi. It was in first course. Pirmo kurso metu. We spent a lot of time with first course. Daug laiko iš tikrųjų praleidome su šito pirmu kursu. And it was always on Friday, the families told their experiences and their homework. Penktadieniais poros dalindavosi savo patirtimi ir savo namų darbais. And if they haven't done homework, they also told something. And if they haven't done their homework, they also told something. Ir jeigu nebuvo namų darbų padarę, vis tiek kažką šnekėdavo. And it was not so easy for us because we got a translation. Nebuvo taip lengva mums, kadangi vis tiek tai buvo per vertėją.
and we only understood about 80% of what is. Maždaug darydavo iki mūsų 80% to, kas buvo šnekama. And next day we took all these telling, all these stories we heard, Ir kitą dieną visas tas istorijas, kurias mes girdėjome vakar, and put it together to a picture. mes bandydavom sudėti į vieną vaizdą. And then we told the families, these are you. Ir sakydavom, žiūrėkit, mielos poros, čia jūs. See, you are now working on the new culture of relationship. Jūs čia pavaizduoti, jūs dirbantis ties nauja santykių kultūra. And it was a big surprise. Ir buvo didelis nustebimas. So the question is, can we have these prophetic eyes to see what's behind, what is great in what we observe? Ir klausimas yra, ar mes turime tą pranašo regėjimą, gebėjimą žiūrėti giliau ir atrasti tai, kas didinga. The practical way of Father Kentenich is, he says we should look backwards, we should look upwards, and we should look forwards. Praktiškai tėvas Kentenikas yra sakė, mes turėtume žiūrėti atgal, turėtume žiūrėti į viršų ir turėtume žiūrėti į priekį. When we sit together to talk together as a couple, Kada mes sėdėme ir kalbamės kartu poroje, we look backwards, upwards and forwards. mes žvelgiame atgal, žvelgiame į viršų ir žvelgiame į priekį. During our visit last days, we had a lot of such, saw a lot of such pictures, or had a lot of views. Per savo apsilankymus paskutinius mes matėme daug tokių vaizdų ir tokių požiūrių. So we want to encourage you to exchange your views, exchange your pictures, and make a puzzle of it. Nes norim jūs paskatinti, pasidalinti savo vaizdais, savo vaizdiniais ir sukonstruoti iš to vieną bendrą dėlionę. Father Kentenich says, when we look backwards, making a puzzle, and looking upwards to feel what is the will of God, Kada mes žiūrime atgal, mes esame kaip dėlionėje, kada žiūrime į viršų, mes ieškome Dievo valios. we can feel, or we can recognize, or investigate, I don't know, the will of God for the future. Tada mes galime pajusti arba patirti arba išsiaiškinti Dievo valią ateičiai. Another possibility to discover the will of God is to use the words of Father Kentenich. Kita galimybė išsiaiškinti Dievo valią yra pasinaudojant tėvo Kentenicho žodžiais. Father Kentenich tell us joy is a source of strength. Tėvas Kentenikas sako, kad džiaugsmas yra stiprybės šaltinis. And so we can look in our daily life where we have joy. Ir mes galime pasižiūrėti į savo kasdienį gyvenimą, kur mes patiriame džiaugsmą. Every day there are little joys. Not every day there's a big joy, but the little ones also. Kiekvienoje dienoje yra kažkokių mažų džiaugsmų. So we try to give you tools to have this prophetic view into the future. Mes bandysime duoti jums įrankius, kaip pažvelgti pranašiškų žvilgsnių į ateitį. Father Kentenich tells us it gives us for something great. Ir tai suteikia mums kažką didingo. And we can talk together as a couple. What will be this great? Ir mes poroje galime pasikalbėti, kas būtų tas didingumas. Our children, our profession, our faith, our music. Mūsų vaikai, mūsų profesija, mūsų tikėjimas,
muzika. We have here a collection of words of Father Kentenich and also others. Mes turime tėvo Kentenicho ir kitų autorių darbų, reiškia, kolekciją. Some of you already got it. Kai kurie iš jūsų jau. But it's a new version, so everybody should take it. Tai yra naujas leidimas, tai kiekvienas pasirinkti. And when we look at these words and we decide which word touches us most, kada mes pasižiūrime į šitos žodžius, mes atrandame, kurie iš jų mus labiausiai paliečia. it can also be a message of the will of God for us. Tai, ką mes pasirenkame, kas mums užkliūva, gali būti taip pat žinutė, kalbanti apie Dievo valią mums. A few days ago we were at a family and we had a discussion. Prieš kelias dienas vienoje šeimoje kalbėjomės. And the discussion is, what is growth? Ir klausimas buvo, kas yra augimas. Everybody talks on growing. Visi kalba apie tai, kaip mes augame. So here we talk on growing and everywhere, everybody talks on growing. Visi šneka apie tą augimą. And what's growing? O kas yra augimas? How can we judge whether we or somebody else grows? Kaip mums nustatyti, ar mes augame, ar kiti aplink mus auga. And it was interesting, the man we talked with, he was very practically. Ir kas įdomu, kad tas vyras, su kuriuo kalbėjome, jisai tai žiūrėjo labai praktiškai. So he didn't like so big ideas and so sophisticated things. Nepatiko kalbėjimas apie didelės idėjas ir kitus tokius sofistikuotus, sudėtingus Well, the dalykus. question is, what is growing? Jis klausė, tai pasiaiškinam, ką How can you measure it? kaip galima pamatuoti tą augimą. And then I had a proposal Aš turėjau pasiūlymą, that when we as a couple, when we grow, mes kaip pora, kai mes augame, we recognize in some way mes atpažįstame tam tikrų būdų, we are different kad tas kitas yra kitoks. and we struggle. And We struggle. Ir mums atpažįstame, kad kitas yra kitoks ir mums tai yra labai sunku. Because it's a tension. Dėl to, kad tai sukuria įtampą. And this tension is so terrible. Ir ta įtampa tokia baisi ir negera. Because it disturbs harmony. O to, kad jinai ardo harmoniją. And now, what is growing? Ir kas yra augimas? What is growing? Tai kas? Growing is when after a short time, it's always it's okay again. So we measure the time between our tension exploding, and it's already okay. Žodžiu, augimas galima pastebėti matuojant laiką, kuris praeina tarp mūsų pasišiaušimo ir vėl susiglostymo. And we say, this time we don't speak together. Tas momentas, tas laikas, nuėmus nuo kol mes nesišnekame kartu, It's wasted time, yra prarastas and we don't want to waste time. ir mes nenorime švaistyti laiko. Why do we do it? Kodėl mes turėtume jį švaistyti? So when we are grown, we can manage it, not to waste time. Augdami mes augame išmokdami nešvaistyti laiko. And the negative effect is that if you make it consequent, perhaps you don't struggle so often. And this is boring. Efektas yra toks, kad jeigu tai teisingai daryti, tai tų kančių ir vargų yra mažiau ir
daugiau, and this is boring? Boring. Yes, when we do not We don't struggle. struggle. No Taip, tensions. viskas susiglosto ir tampa netgi nuobodu. Okay, so when we have the ability to save time, it's a sign of growing. Jeigu mes išmokstame sutaupyti laiko šitokiose situacijose, tai yra augimo ženklas. We think it is important to try to prevent losing time. We try to prevent wasting time. Manome, kad yra svarbu stengtis išvengti šito laiko praradimo. Because we don't have time. Nes laiko mes turime nebegauti. A lot of people wanted to come today, Labai daug žmonių norėjo galbūt ateiti čia, but they didn't have time. bet tiesiog neturėjo laiko. And here are people who also didn't have time, but they came. O čia yra susirinkę žmonės, kurie irgi neturėjo laiko, bet vis tiek atėjo. So it's a problem. This scientist described that we are helpless in bringing order in our information flow. Ir tas mokslininkas kalbėjo apie tai, kad mes esame bejėgiai įvesti tvarką į informacijos sraute, kurį... And it can also cost a lot of time. Ir tai mums dėja kainuoja taip pat labai daug laiko. So we need a strong mind, what is important for us and what is not important. Mes turime tvirtai žinoti, kas yra mums svarbu ir kas mums nesvarbu. With this couple, the question, what is growing? We had a discussion on obedience. Ir su šita pora, kai kalbėjome apie tai, kas yra augimas, taip pat diskusija buvo apie tai, kas yra paklusnumas. The very sensitive theme, obedience. Labai jautri tema paklusnumas arba klusnumas. But in our religious education, it's an important part. Mūsų religinėme ugdyme tai yra svarbi dalis. So the question is, how can we obey to each other? Kaip mes galime būti klusnus vienas kitam? To obey as a husband and wife. Būti paklusnus kaip vyras ir kaip žmona. Perhaps Erich had a wish. Pavyzdžiui, Erichas turi what he kažkokį should norą, do. ką mums reikėtų daryti, Yeah. idėją. And the other part, and I say, I have no, ich bin müde. I'm tired. Vienas žmogus norėtų kažką daryti, kažko užsimti, o kitas sako, aš neturiu jėgų. So it seems that I will not obey. Atrodo, kad aš tarsi nepaklūstu. Aber the next sentence is, but for you I will do it. Yeah. Yes. Bet sekantis, bet dėl tavęs aš tai padarysiu. And so we can know each other better. Ir mes geriau vienas kitą pažįstame. I take example to make holiday somewhere. Pavyzdžiui, planuojame atostogas. Somebody wants to go to the sea, Vienas nori galbūt keliauti prie where jūros, it's warm and kur šilta you can swim. ir šiltas vanduo. And the other one want to go up the mountains where it is cold and snow and wind. O kitas nori lipti į kalnus, kur šalta ir sninga ir vėjas. And at the end we go to Lithuania. Ir galų gale aš nuvažiuoju į No Lietuvą. mountains, no. And when you obey, you can kan man erst den Wert erfahren voneinander. You recognize the value of your Yeah. spouse. If you Paklusdamas tu pripažįsti kito žmogaus vertę. yeah, you can and go with the other. Gali eiti kartu su kitu. You just for this you can know what the
husband mean with his wish. Taip gali suprasti, ko jisai norėjo, ką jisai turėjo galvoje. So you can discuss obeying, is it useful, should we do it, is it dangerous, we don't like it. Galim sakyti, kad tas paklusnumas mums tas nepatinka, jis yra pavojingas, jis negeras dalykas. In this discussion with the men, we said, if you obey, it saves time. Diskusija su šito vyru, mes pasakėm, kad jeigu paklusti, sutaupai daug laiko. No discussions, Nėra diskusijų, no bad mood, just do it. jokių blogų nuotaikų, jokių nepasitenkinimų, tiesiog ir darai. But it's good for I have to obey and he has to obey. So Yeah. you have also a chance. Bet čia, aišku, pageidautina, kad būtų paklusnus abu, reiškia. We had a lecture at the countryside in Austria. Mes skaitėm paskaitą Austrijos provincijoje And in some way we didn't do it very well, ir tam tikrą prasme tai mums nelabai gerai pasisekė. because one lady said after this lecture, Viena ponia po šitos paskaitos pasakė, why only women have to obey? o kodėl moteris turi paklusti visas? But we didn't tell it, but she heard it. Tarsi mes taip nesakėme, bet jinai taip išgirdo. Yeah. She didn't hear the complete message. Okay, Jo, neišgirdo visos žinutės. so saving time, it's important because we have not so much time. And one time saving ability of Father Kentenich, we want to tell. Tai staupyti laiką yra svarbu ir mes tai norime staupyti ir su tėvo Kenteniko gebėjimu tai padaryti. This is end of page 5. Laiko taupimas tai, kaip darė tėvas Kentenikas. He had the ability when he got a bad message or a difficult message, Jis turėjo gebėjimą blogą žinias arba sudėtingas žinias in some way to turn it and to get a positive personal message for him. apsukti taip, kad tai būtų kaip teigiama žinia jam. A sister of Mary explained it to us and he made this movement. Ir sesuo Marija mums aiškino, kaip jisai tai With the daro. hand. Su ranka, reiškia, kad apsukė situaciją. Now, yeah, it can be also relevant for us Tai gali būti ir mums, when we have not so good experiences. kada mes turime nelabai gerų patirčių. For example, we prepare a speech Taip, tarkim, rengiame pranešimą for 6 course, 6 kursui or in a parish or somewhere else. Arba parapijoje, ar dar kažkur kitur. And when we have a problem, Ir turim kažkokią problemą. and we say, oh, with this problem we cannot make the speech, it's terrible. Dabar turim tokią problemą, negalime paruošti šitos kalbos, tai labai blogai. So we try to refuse to talk to others because we have such problems. Ir bandome kažkaip išvengti tada to pranešimo skaitimo, nes ir tas, ir tas, ir tas. But we made the experience when we have a severe problem in preparing our speech, Mes turim patirtį, kad kai turim didelių problemų rengdami savo pranešimą, this solving of the problem is exactly what the people in this moment need. problemos, šitos problemos sprendimas ir yra būtent tai, ko mums reikia tą akimirką. And we say to each other, it seems that somebody needs us. Mes sakome vienas kitam, kad panašu, kad
kažkam mūsų reikia. So we talk on growing. Taigi mes kalbam apie augimą. Growing in this time, Matthias Hawks describes in this way. Ir augimą šiais laikais Matthias Hawks aprašo maždaug taip. Page 6 in the middle. He says, anxiety, disencouragement and helplessness. Attitudes are, it is present in this time. Jisai sako, kad nerimas, nusivylimas ir bejėgiškumas tai yra šių laikų dažnai vyraujantis požiūris. And we hear from him that the modern human is helpless to deal with all the influences from outside. Ir mes girdime jį sakant, kad šiuolaikinis žmogus yra bejėgis susitvarkyti su išorės įtakomis. And what do we do to diminish this helplessness? Kaip mes galime kovoti su šiuo bejėgiškumu? We establish an atmosphere. Mes bandom sukurti atmosferą. And this atmosphere is described by a participant of Sixth Course. Ir ši atmosfera yra geriausiai nupasakota 6-ojo kurso dalyvio. From the first weekend, somebody says, here is a treasure land. You have so many treasures. Kai vienas iš dalyvių po pirmo savaitgalio pasakė, sako, čia kaip lobių šalis, jūs turite tiek daug lobių. And perhaps we can transfer it in our picture. Here is a New Jerusalem. Galbūt mes galime perkelti tai į savo įvaizdį, kad čia yra naujoji Jeruzalė. We heard that couples who came, so in the start weekend of Sixth Course, Mes girdėjome, kad poros, kurios atvyko į pirmąjį savaitgalį, pradžios savaitgalį, they were in some way unsafe. What's going on here and what can we expect here? Mes turėjo savyje tokio netikrumo ir nežinojimo, kas čia bus, ko mums čia tikėtis. And the couples who cared on the Sixth Course, they had a message, when you are here, you invest in your relation. Ir poros, kurios rūpinosi iš tuo 6-ojų kursų, jiems tiesiog pasakė, kad būdami čia jūs investuojate į savo santykius. And the couples which were present, they experienced that they benefit from other couples and that they are not alone. Ir tos poros, kurios ten dalyvavo, jos suprato, pajuto, kad yra ne vienos. So this is the atmosphere of academy, and in this atmosphere the couples can grow. Ta akademijos atmosfera yra atmosfera, kad poros gali augti. And with academy we deliver in some way a structure. They can come in and they get their growing. To get time for the growing. Get time for growing, yeah. Akademija duoda struktūrą, kada jie ateina, jie turi tam tikrą struktūrą, kurioje augti ir laiką, kada tuo užsiimti. Each day a possibility to have a couple talk. Kasdieną galimybė turėti poros pokalbį be trukdymų. So, now is a question after academy, what's now? Klausimas po akademijos, kasgi dabar? How can we proceed? Ką mums toliau daryti? And can we continue growing? Ar mes galime augti toliau? And can we overcome the disappointments we suffer because we do not have the right answer for these questions? Ar mes galime įveikti nusivylimus, kurie mus ištinka,
jeigu mes neturime atsakymo iš tos klausimus. So it should be like it was these 2 years. Tarsi turėtų būti taip, kaip ir buvo tos 2 metus, But it's not. o bet nėra. So what to do? Tai kągi daryti? We take this sentence, the great desire of Father Kentenich, or his mission he got, Mes paimame tą sakinį, didįjį tėvo Kentenicho troškimą, jo misiją. You're a new person in a new community. Ir ta žinia skamba naujas žmogus naujoje bendruomenėje. So the new person, we can say, in academy we learn how to live as a couple in a new way. Tai kalbant apie naują žmogų, akademijoje išmokstame, kaip gyventi poroje naujų būdų. And it helps us that we are focused on the heart scene in the 2nd year. Ir tai padeda, kadangi mes susikoncentruojame į tą širdies temą 2 metais. So we experience really a growing during this time. Ir mes tuo laiku patiriame augimą. And that in some way life changed. Kad tam tikra prasme gyvenimas pasikeitė. After academy, O po akademijos we are responsible for ourselves. mes atsakingi už save. And we try to make self-education and couple talk. Ir mes tarsi bandome užsiimti saviugdą ir poros pokalbiais. And what we observe, and this is, I think, very important, Ir ką mes pastebėjome, aš manau, tai labai svarbu, that couples who has made academy are busy or are active in many fields of society. ir pastebėjom, kad poros, kurios baigė akademiją, yra labai aktyvios įvairiose srityse visuomenėje. So they use what they have learned in daily life, in family, in business, in church, in society, Tai, ką išmoko, vėliau, reiškia, panaudoja bažnyčioje, visuomenėje, versle galbūt. so they get a lot of experience. Gauna daug patirties. And this experience is not direct related to academy, Tos patirtis nėra tiesiogiai susijusios su akademija, but we think it is related because if you change as a human, it has an effect on your activity. Reiškia, bet tai nėra tiesiogiai susijusios su akademija, bet manome, kad vis tiek jeigu tu pasikeiti kaip žmogus, tai daro įtaką tavo veiksmams. So we are growing in applying our knowledge. Mes augame pritaikydami savo žinias. And new community, it's not so easy, not this new community. O nauja bendruomenė, tai nėra taip paprasta. Kasgi yra ta nauja bendruomenė? We don't have the structure of academy, the weekends and the schedule within the weekend. Mes nebeturime tos struktūros, ne? Savaitgaliais taip pat vėlgi būtų planai. So it's a question, what structure do we need, how much structure do we need? Ir klausimas, kokios struktūros mums reikia, kiek mums reikia tos struktūros. And the other question is, what is the spirit we have as a community? Ir kitas klausimas, kokia mūsų kaip bendruomenės dvasia. And we think, what do we get from community? Tai mes tada galvojame, ką mes gauname iš bendruomenės And what do I give ir ką aš to the community? duodu bendruomenei. And we think that the aim of the community is, our desire is, Mes manome, kad tikslas bendruomenės arba troškimas that we get support in self-education.
tai, ko mes tikimės iš bendruomenės, yra, kad mes gausime, mums bus padedama saviugdos kelyje. And in the development as a couple. Ir ugdantis mums kaip porai. In the community we can share our experiences in daily life, in family, in Su business. bendruomenė mes galime pasidalinti savo patirtimis kasdienėme gyvenime, darbuose. This sharing makes us rich because everybody has another experience. Tas dalinimasis mus praturtina, kadangi kiekvienas turi vis kitokios patirties. And we made during these weeks experience that it's really fascinating to share with other families. Ir mes can you repeat the sentence? I didn't Yeah. really get the meaning of it. Because, the words I understand, but what fascinates the sharing of experience? Sharing of experiences with other couples. Tai yra nuostabu dalytis patirtimis su kitomis poromis. And we were very enriched during the last days. Ir mus tai labai praturtino šiomis dienomis. And we made this experience, we also heard from people who met Father Kentenich. Ir mes šitą patirtį, apie šiandien patirtį esame girdėję iš žmonių, kurie klausėsi tėvo Kentenich. When we go away from a meeting with another family, we go away as a better couple. Kada mes išeiname iš pokalbio, po pokalbio, sakysim, išsiskiriame po pokalbio su kita pora, mes išeiname kaip geresnė pora. And Pagerėję. we ask ourselves what is the key to this effect. Ir klausim savęs, kaip atsiranda šitas efektas. To have interest to each other, one couple to the other couple. Turėti, domėtis vieni kitais, viena pora, domėtis kita pora. And listening Ir klausytis. and exchange experiences. Klausytis vienas kitų ir iš tikrųjų dalintis patirtimis. Because this couple is not the same as we, so we can learn from this To, other kad couple. ta kita pora yra ne tokia kaip mes ir mes galime dėl to iš jų kažko išmokti. So we ask the question, how can we continue growing? Galim paklausti, kaip mes augsime toliau. So the one thing is that we can enrich each other, Vienas dalykas, kad mes galime praturtinti vieni kitus and we can also be interested in discovering. ir mums gali būti įdomu atrasti, So we discover our surrounding. tyrinėti aplinką, We discover humans in our surrounding. mums atrasti žmonės mūsų supančioje aplinkoje. We get to know desires they have and experiences they have. Pažinti jų patirtis ir jų troškimus. But it's also another possibility to try to discover the roots. Ir tai yra taip pat galimybė stengtis atrasti ir pažinti šaknis. We are used to discover roots. We do it every Sunday, at least every Sunday. Mes esame įpratę atrasti iš naujo šaknis, mes darome mažiausiai bent jau sekmadieniais. Every Sunday we discover Old Testament and New Testament. Kiekvieną sekmadienį mes atrandame Senąjį testamentą ir Naująjį testamentą. We discover how God educates His people. Atrandame, kaip Dievas ugdo savo žmonės. So, if we are curious, Jeigu mes esam smalsus, we can overcome these eases of our time. Anxiety, dependency and helplessness. jeigu mes esame smalsus, mes galime įveikti šitas mūsų laikmečio ydas. Tai yra nerimą, bejėgiškumą ir Respondencija.
Okay, so we are curious, Taigi mes esame smalsus. and perhaps because of this curiosity, we have the desire to do this, what here on this small papers. Galbūt tai tas mūsų smalsumas turėtų mus sudominti dalykais, kurie yra šitame, So discover the roots. šitoje lentoje. Atrasti Yeah, šaknis. it can help us to overcome this helplessness we described. Gali mums padėti įveikti tą bejėgiškumą, į kurį mes esame kreipiami galbūt. Father Kentenich said to us a sentence we like best. Tėvas Kentenikas mums siunčia žinią, kuri mums labai patinka. Be what you are, be it in the best possible way. Būk to, kas esi, būk geriausių būdų, kokiu gali. He told us with this how to grow. Taip mums sako, kaip augti. So this sentence describes our desire to grow. Tas sakinys, reiškia, aprašo mūsų troškimą augti. But the first half sentence says, be what you are. Bet, reiškia, antra dalis, ar ne? Bet pirma, sako, būkite, kas esate, arba būk, kas esi. What are I? Or what am I? Sorry, what am I? Bet koks aš esu, kas aš esu, Or who are we? kas esame mes. So it's also a field we can discover. Tai yra dar vienas sritis, kurią mes galime atrasti. And perhaps it is possible during the next visit of Father Hans Martin that he spends some day for a retreat for couples to clarify these questions. Ir kad šioj srity šiek tiek praplėsti savo žinojimą, vienas iš variantų yra galimybių, kad sekantį kartą, kai atvyks tėvas Hans Martin, suorganizuoti tokią rekolekcijas poroms, kurios padėtų šiek tiek atsakyti į šį klausimą. Because this question, who am I, is essential for Tai yra esminis klausimas, my self-education. kuris reikalingas atsakyti saviugdai. So these are possible steps we can go into the future. Taigi šie yra tokie galimi žingsniai, kuriuos mes galėtumėm žengti į ateitį. And the advice for growing is thankfulness. Ir dar vienas patarimas augimui yra dėkingumas. So we are thankful that we are here, Mes esame dėkingi, kad esame čia. and we are thankful that we can be here in Agora School. Mes esame dėkingi, kad galime būti čia Agoros mokykloje. This photo during lunchtime. Čia nuotrauka iš per pietus. We are thankful for the future who stands here. Mes esame dėkingi už tą ateitį, kuris stovi aplink stalą, sėdėjus rankytės. And we are very thankful for the good experience during the last days. Mes esame labai dėkingi už geras patirtis, kurias patyrėme šiomis dienomis. And now it's couple talk. O dabar poros pokalbis.